dieną žiūrėjau. Važiuoju aš į, nežinau ar čia matęs, ar papuolė į kadrą, nežinau ar aš čia teisingai ištarsiu, bet Downham Market, gal taip sakytus kažkaip panašiai. Galvoju, kad aš čia nebuvęs, bet vat važiuoju šitos pusės ir matau, kad jau esu čia pravažiavęs iš tikrųjų. Tik tais iš anos pusės, blemba. Tai kreipkia dėmesį, ką tik telefonu kalbėjau labai garsiai, tai biškį balsą uždžiavina. Gerklė, ne balsą. Tai va, kodėl aš galvoju, kad aš čia nebuvęs? Dėl to, kad važiuoju pas naują klientą, bet paskui pasižiūrėjau per Google Map. Google Map. Ir matau, kad aš jau čia buvęs irgi, nu, tai kažkaip taip įdomiai, bet gerai viskas. Tai va, mažas miestelis. Ką dar čia galim pasakyti? Blemba, kad su geras vandens, bet negaliu čia nebetoli važiuoti. Pasakyti nieko čia neturėsiu turbūt per daug. Kas yra aktualu iš tikrųjų, tai kad yra viena vieta, kam aktualu iš tikrųjų. Čia yra viena vieta, kur galim sustoti permėgot. Prie šitą miestelį yra dar, va dabar, kur aš važiuoju. Tai yra tokia didelė kišenė, ten galim sustoti, jeigu kas netyčia, kada važiuotų į čia. Tai nežinau, manau, kad vietos būtų ten. Tai va, kiek čia tos pramonės tėra, tai sunku pasakyti, bet nu, čia vyksta gyvenimas kažkoks, čia su grūdais gal kažkas. Nežinau, ką jie čia daro. Tokių stogų dar nematęs. Čia rankų darbo turbūt. Biškai pasipriešinimui nugesint. Tai va. Tai dar vieną. Uos tik taselė. Atsiprašau. Kaip jie žmonės. Kaip jie žmonės blemba tegu važiuojasi. Blemba suriuks biškai, nusivažiavau ne ten. Užsikalbėjau, užsižiūrėjau. Brolis blemba paskambinu, užsikalbėjau ir dabar galvoju, ką čia mes aptarėm, kokius reikalus. Ai, labai nesijuokit iš manęs. Kasekas mano, nesvarbu, tokia čia kaseka, užsižiūrėjau paprasčiausiai. Downham Market Town Center. Kas čia buvo? Ko negalima čia daryti? Žiūrėjome aš čia, except for loading, turbūt ženklas yra. Kodėl aš čia nepažiūrėjau, ką? Viskas čia galima, viskas čia normaliai. Tai kolektyvas pirštys nebadėkit manęs už šitą. Blemba, užsigalvojau, užsižiūrėjau, užsikalbėjau ir tokia nuostolė ir nebuvo valdžia, iš tikrųjų. Tai va, tai ramus čia miestelis. Kas dar? Geležinkelis stotis, va čia yra. Tai pačia mieste, ne visai pačia mieste, miestelė. Yra pramoninė zona, ten galim permiegot. Kam reikės, tas susiras. Aš nesu čia miegojęs, bet aš esu ten pravažiavęs, sakykim tai. Ir jums gal kažkokia šiokia tokia informacija iš tikrųjų. Namas įdomus. Namas čia?
Nu, namas, 42 numeris dar. Ir tai būna. O kodėl aš sugalvojau čia filmuoti? Kai praeitą kartą važiavau, tai aš nevažiavau per miestą, važiavau šone miesto. Nu, čia tipo alė toks afažiavimas ir. O šitos kelias veda grinai per miesto, nežinau, centrą, jeigu taip galiu pavadinti. Nu, per miesto centrą, sakykim, taip. Ir Google Maps, kai žiūrėjau, galvojau, blemba, tipiškai, taip išskirtiniau, kažkaip toks, nu, biškai irgi nuo šaly. Ne visai nuo šaly, bet galvojau, bus į archyvą čia atkai nufilmuoti, nu. Čia geras. Nekasdieninis, netipinis. Ai, o dėl ko aš ten, kas ten buvo? Ką aš sakiau, važiavo fūrą paskui mane ir papipsino atsit, aš čia per lietai važiavau. Ką aš jam galiu padaryti, jeigu man visada naujoj vietoj taip važiuojas. Aš niekad nelikiu, ypač tokiose vietose. Tai... Ar tai, vat, nu, aš čia užsikalbėjau, bala nematė. Nebauskit mane stipriai. Tai va, tai pagal viską man, kadangi privažiavimas yra toks durnas, čia reiktų važiuoti tiesiai. Civrei, kas tas civrei yra įdomu? 128. Aš turėčiau čia pravažiuoti. Ir tada mes suksim ten į šitą... Čia ženklo nebuvo, kad negalim važiuoti, o navigacija rodo, kad negalim važiuoti. Nes kai tamtomas rodo taškikus, tai reiškia pribuotas eismas. Ir... Bet man pro čia važiuojant... Aha. Man pro čia važiuojant bus geriau užsikrauti, paprasčiausia. Taip. Blemba, visai mintis pabėgo. Senas pastatėlis, nudedami sabarką, labai jau bija, nežinau, čia gerai, negerai taip atsargiai, bet biškai per daug jisai atsargiai, būtume ir taip tilpė. Man reikia privažiuoti. Prie mano išsikrojimo taško, jis ten vat... Už šitą ženklą turi būti man sustojimas kažkur. Čia nelabai galim sustoti, bet kai išsikrauti, tai bus gerai. Labai siūra gatvė. Priekaba ratais trinas į šalį gatvę. Nu, dar šitą praleiskim, bet anas, kad įvažiavo, tai negerai. Jeigu tai bus, tai bus nelabai gerai. Nu, važiuok, dėdė, važiuok. Ir tada jau aš lysiu. Materiškai, ne dėdė, atsiprašau. Viskas, kol kas kolektyvas. Nu, ką, išsimečiau savo krovinuką. Nu, kaip čia, negali sakyti likimo ironiją. Rusas gal sakyti, nu, prikolas čia buvo. Tai pasirodo ten tai pramoniniai zonai, kur buvau, čia yra jų parduotuvė tų pačių žmonių. Blemba, atsiprašiu du kartus iš tikrųjų. Sakau, buvau prieš kalėdas aš čia pas jūs. Ir sakau, nežinau kodėl mane vedė į šitą. Žiūrėsim į Norvičių mes dabar. Kodėl, sakau, mane jie vedė į šitą parduotuvę, tažiu. Adresas tai šitas nurodytas parduotuvės, ta prasme, kur vat ką tik išsimečiu. Ir jis toks irgi biškiai keista, bet pasižiūrėjo adresas, jo, čia ir
Lemba, nu, taip kaip kažkaip labai žmogus turbūt ir... Nu, nelogiška būtų bartis ant vairuotojo ir... O aš sakau, pirmą kartą šitoj parduotuvėj, tai va, čia, nu, čia vienu žodžiu, taip gavosi įdomiai kažkaip. Tai kai gaunas prisivažiuoti, išsikrauti ir taip toliau, tai viskas tvarkoja. Bet jeigu būtų, vat, kažkur strigimai kažkokie ir ką tada kaltinti? Valdžia, aišku, labai neapkaltintų iš tikrųjų. Jei tik jis gali į akis pasakyti, ko tu nepasiskambinai, tu nepaklausi, ką tu nematai, kad ten siaura, čia taip ir taip yra naip. Bet aš važiu pagal adresą, tai kažkaip vėl kaltint vairuotoją per daug negalima. Adresas čia nurodytis išsikrėmo. Tai čia jau buvo maršruto planuotojo kasekas. Nu kaip, toks šitas kasekas, aš čia neskaitau už kaseką. Čia biškį gatvę išblokavau 2 minutėm, vat ir... Ir viskas. Daugiau čia aš asmeniškai, kaip vat lietuvio požiūrė, tai čia nemačiau nieko blogo, jokios tragedijos ir čia gal vietiniam biškį, tipo, kaip čia su tokia fūra į vos nei patį centrą ir kaip iš čia ir ką. Tai va. Vienu žodžiu taip. Downham Market yra pramoninė zona ir ten yra vietos permiegoti, jeigu kam aktualu. Miestas ramus, nemanau, kad čia saliarką nuleistų. Tai tie galiu pasakyti apie nakvynio daugiau istorijos, čia nieko nežinau ir... Nu, šitą pusę gal biškį, vat, naujesnė, tik tais naujesnės statybos, naujesni namai pastatyti. O pats centras ir toks matas biškį. Tai va. Man atrodo, kol kas tiek. Šiam įrašui, šiame įraše ir apie šį įrašą. Mes važiuojam į Norvičį. Nu tai po kiek metų pagaliau išsiaiškinu, kad anglai vadina Norvičį. Norvičį. Nežinau, kodėl jau tai vadina, bet... Kažkodėl tai vadina. Kol kas tiek. Čiau, čiau, kolektyvas.